Kelis sykius buvo priartėję prie varžovų, ko pritrūko pasiekti pergalį? Nu, čia matot labai daug pasakoti, čia galim nuo prieš istorijas, kai mes pralošėme Vilniui, gan užtikrintai po labai nerezultatyvių rungtynių, bet vėlgi paleidom galą, tas pas panašiai ir dabar va buvo. Pagrindas viso ko yra, manau, kad Raseiniai žaidžia jau čia kelintą sezoną, aš nežinau, jūs man gal pasakytumėt, jie ir NKL buvę, jie, man atrodo, žaidėjai turi didesnę patirtį, o mūsiškai biškai pakeilę į vieną laiptelį aukščiau, truputį atsimušai savo galimybių ribas, arba jas dar neperžengia tiesiog, dar turim laiko tobulėjimui, sakykime, turim kai kuriuose momentuose persilaužti tiek mąstymę, tiek individualiam meistriškume, taiklume, da kiekvienam elemente galim labai daug ko vardinti, o Raseiniai šiai dienai turi to daugiau. Vien iš žaidėjo 7 numerio Butkaus žaidimas 2-2, tai yra tokiam lygi, kokiam mes čia esam, tai yra aukščiausia klasė ir tu nieko negali per daug pasakyti, duodi jam kažką iš jo atimi, bet jisai va, išeina vis tiek su savo 20 taškų. Trumpas jūsų solelis, kiek pastebėjome, yra traumuotų žaidėjų? Matot, čia vėlgi specifika, ko dar nebuvo mačius šitą komandą, mes RKL A, važinėjimai miestų padaugėjo, tiesiog nėra turbūt dar ir tokio kumščio, yra kumštis gal 7-8 žaidėjai, o į Vilnių susirinkam daugiau. Galėtų būti situacija kitokia, bet čia daugiau mažiau komandos vidiniai reikalai, bet šiai dieną yra taip kaip yra.